Svajonių jaunikis. Vaidas Baumela. Labas, Vaidai. Man buvo įteiktas Svajonių jaunikio Grand prizas diplomas. Lietuvoje iš muzikos lengva pragyventi? Ir taip ir ne. Reikia labai daug dirbti. Ir matyt, kad mano balsas gerai skamba, dainuojant kažkokias tai šiek tiek liūdnesnės melodijas. Kaip tavo karjera muzikose? Tęsis tiek, kiek bus atviri teatrai. Kuku, kuku, kalėdos ne už kalnų. Kalėdų senelio nuotykius sekite prekybos centro CUP Instagramo paskyroje. Sveiki, Delfi žiūrovai, su jumis kaip ir kiekvieną sekmadienį, mano pramogos, Veidai pokalbių laida. Esame nuostabioje Siemens arenoje įrengtoje studijoje. Aktyviai stebėkite mūsų pasikalbėjimą su Vaidu, todėl kad iškart po jo Facebook profilyje mano pramogos rasite klausimą iš mūsų pokalbio. Jį atsakysite teisingai ir gausite prizų. Pas mus šiandien atvyko nuostabus Svajonių jaunikis, vis dar Svajonių jaunikio tituluojamas Lietuvoje, Vaidas Baumela. Labas, Vaidai. Sveikas, aš kaip tik norėjau apie tai pakalbėti. Apie šitą, ne? Svajonių jaunikio titulą. Aš gerai. Labai didžiuojasi jo. Gerai. O tai turi iš tikrųjų, aš sugalvojau? Turiu. Aš buvau Svajonių jaunikio konvencijoje. Man buvo įteiktas Svajonių jaunikio Grand prizas diplomas. Taip. Tokie vat pas jūs prizai iš to. Ir medalis. Ir medalis. Taip. Ir Vilniaus saldainių asorti. Stipriai nuskambėjai tiek socialiniai medijoje, ko nemėgsti, kiek atsimenu, tiek ir portaluose naujienų. Žodžiu, turėjai ką veikti, tai sugalvojai nukeliauti pėsčiomis 300 km nuo Kauno. Nuo Kauno iki Nidos. Ko išmokai šioje kelionė ir ką supratai? Ir ko jie ieškojai? Išmokau, kad galima ištvermingai veikti 29 laipsnių karštį, ropojant praktiškai 35 km per dieną. Išmokom pasigaminti maisto ruošinius su mini dujinė viryklėlė. Išmokom greitai ir labai kompaktiškai susipakuoti palapinę, šitą ne palapinę, kuprinę visą. Keliavote kartu su vadybininku, ar ne, Romu? Lyg ir sakei, kad kodėl tu jį pasirinkai, ar ne, prieš tai būsiuose savo intervuose. Ar tai kažkaip jūs labiau sustiprino kaip komanda? Ar čia toksai tiesiog buvo, keliavot ne kaip komanda, ne kaip, na, ne kaip darbo reikalų, ar ne draugai kaip kolegos, ar tiesiog kaip draugai? Ne, kad apie darbus, manau, kad mažiausiai išnekėjomis keliaudami. Tai kaip komandos, žinai, dažnai nereikia velti tų darbo reikalų į draugystės ir į bičiuliavimus. Nes po to ir draugystės pasibaigė, ir darbai pirma, o po to ir draugystės pasibaigė. Tai tiesiog ėjom dėl to, kad mums patinka žygiuoti ir mums patinka mūsų šalis, mūsų šalies gamta ir mūsų šalies žmonės. Tai mes norėjome pažinti tą mūsų šalį kitaip šiek tiek ir iš kitokios prizmės, kitokių žvilgsnių. Pasivaikščiom, pamatėm, susipažinom, įsimylėjom vėl iš naujo į tą mūsų šalelę, bent jau dalį jos, kokią teko ją pamatyti. Ir tikrai gerai praleidom laiką. Pavargom fiziškai ir emociškai, bet tikrai įgavom daugiau pažinimo apie, tarkim, mažąją Lietuvą, kas joje gyveno, kūrė, kokie amatininkai gyveno. Ir... Tai jūs ne tik ėjote, kad praeitė, ar ne tam tik, na, iki tikslo, bet kažką lankėte, daugiau domėjotės, ar ne? Taip. Nu, ar iš tikrųjų yra taip, kaip jis sako, kad Lietuva yra nerealaus grožio šalis? Iš tikrųjų, kad mes jos dar patys nepažįstam ir tu jos nu, daug tai yra kampelių, kurių tikrai galbūt net niekada jos nenuvažiuotume. Ten, pavyzdžiui, Viešvilio rezervatas, kuris ten driekiasi 40 km. Na, bent jau, arba mes pasiklydę buvom. Tai... Na tikrai, bent jau 14 kilometrų tas visas miškas. Ir tu eini tiesiog mišku visą laiką giria. Kokią vietą įvarintum kaip didžiausią žygio atradimą? Sakyčiau, na, visa mažoji Lietuva šiaip. Ir Smalininkai, ypatingai kai juos ateini, ir Nemunas ten jau matosi ta linija praktiškai, kur prasideda Rusija ir kur dar Lietuva yra, ir kur tie yra ir bokšteliai pasieniečių prie upės ir upės tvinimo, matavimo kažkokios tai linijos. Ir tu ateini atrodo kaip į kitą kažkokią tai valstybę. Tai vat nuo Smalininkų vat, ta pradžia. Ėjimas palei jūrą, palei mares tiksliau, nuo
nuo Svencelės iki nuo Svencelės ar kaip ne, nuo Kintų iki Drevernos, iki pat mažojo Drevernos uosto. Dreverno yra kažkas tokio. Jo, ten nu, tiesiog pasakiškai gražu. Labai paliko gerą įspūdį Šilutė, kuriai buvau jau labai seniai. Ir niekad buvę Šilutėje, niekada neapsilankiau mažajame Šilutės uoste, kuris yra irgi pasakiškai gražus. Ir įvairiausi to miesto atradimai, kaip kad sekretukai, kurie pagrindinėje gatvėje ir apšviesti naktį. Geras. Ir tu naktį eini ir tie sekretai, supranti, įvairiausiai su lėlytėmis atvaizdavę tam tikro pastato kažkokią tai istoriją, kas ten vykdavo. Jeigu ten buvo mokykla tam pastate, tai ten su įvairiausiais mokinių suolais, mokiniai ir mokytojas kažką, supranti, aiškino, o dydžio tokio galbūt, bet viskas taip labai subtiliai padaryta. Tai ten Šilutės meno mokyklos mokinių ir savivaldybės, kiek suprantu, projektas, kuris yra labai gražus, kurį verta labai pamatyti. Pats esi įveikęs pusę Švento Jokūbo kelio, ar ne? Jo. Kita pusė turėjai lyg ir įveikti šią vasarą, taip. Planavai, bet pats planas įveikti kitą likusią pusę niekur nedingo? Tas įveikti, tai toks, žinai, kur kiek jėtės, kiek toli tu gali jėti numesti, tai ne apie tai, žinai. Labiau apie einu, norėsiu sustosiu. Bet šiaip, kai žmogus kažkur ar ne išeina, kas išsiruošia tos žygius, jie turbūt vis tiek kažkokį tai turi viduje tikslą, kodėl jie eina. Nu, man patinka pabūti vienam. O šiaip esi dažnas ir aktyvus žygeivis. Jo. Kokiuose žygiuose dažniausiai dalyvauji ir kur galima dažniausiai sutikti? Šiaip tai aš dalyvauju dažnai organizuojamuose trenkturo žygiuose, turgaidų tų varžybose, norėjau sakyti. Eitynėse. Neįtinės, ėjimuose. Ar žygiuose kompanija tau palaiko širdies draugė Brigita? Kol kas ne, bet šeštadienį tikriausiai. Kaip atrodo jų dviejų laisvalaikis? Aktyvus? Gal jau per tą laiką, kol esat kartu, gal atsirado kažkokių tai bendrų pomėgių, naujų tradicijų? Valgyt skaniai, skaniai padesertauti ir aktyviai leisti laisvalaikį. Fainai, kai du žmonės mėgsta daryti aktyvius, kažkokią aktyvę veiklą užsiimti. Ar jinai irgi yra žygeivė? Jinai viseivė. Viską mėgsta. Ir boksą mėgsta, ir kickboksą, ir bėgioti labai mėgsta. Žiauriai daug. Ir greit bėgioja šiaip. Tai man reikėtų pavyti. Jūs abu esate labiau panašus ar labiau skirtingi žmonės? Mes esame ir kiek skirtingi, tiek ir panašus. Nelabai žinau, kaip atsakyti į tokį klausimą. Mes turim labai, man atrodo, daug skirtumų, bet turime ir panašumų, kurie tikriausiai ir mūsų suvedė kaip porą, nes, žinai, labai jau skirtingi žmonės su visiškai nulis interesų kartu nebūtų kartu. Tai aš tai taip iš loginės tokios pusės, žinai. Ar nekyla minčių vėl kelti sparnus, kai bus galimybė į užsienį? Aš niekada neemigravau, aš sakyčiau, mano tikslas buvo labai aiškus – nuvažiuoti, baigti mokslus ir atsivežti savo žinias čia, pabandžius ten iš pradžių siekti karjeros kažkokiu tai aukštumu. Tai viską, ką užsibrėžiau, tą ir dariau ir bent jau bandžiau padaryti. Ir po to grįžau čia ir tas žinias dabar jomis dalinuosi, pats vis dar mokausi ir iš to uždirbu savo duoną. Na, mes išnekėjom, ne, svajonių jaunykis, tai esi vienas geidžiamiausių šalies jaunykių, Brigita modelis. Mhm. Tad turbūt taip pat sulaukia irgi nemažai dėmesio. Ar pavydas pas jūs santykiuose daug vietos užima? Esi pavydus arba jį pavydė tau? Visko būna, žinai, ir to pavydo, ir tik tai svarbiausia, kad jisai būtų sveikas. Žinai. O kas yra sveikas, tai čia jau irgi nuo asmeniškų dalykų priklauso. Asmeniškų. Kaip tavo muzikinė karjera, kokiom nuotaikom planais gyveni? Nes yra apie ką pakalbėti. Gerai. Kokia, nes šiaip iš tikrųjų, ta vasara buvo po karantino tokia kitokia visiems atlikėjams. Vieni tikrai daug išleido, tu irgi nesnaudėjai. Svarbiausias, man atrodo, dalykas ir buvo nes kažkaip neužmigti ir kurti. Ir, pavyzdžiui, aš kartu ir gitarą mokausi groti iki dabar dar taip saviveikliniu tokiu lygiu, bet visai sekasi. Bandysiu kažkaip tai ir labiau ir stropiau pasimokyti, galbūt ir su mokytoju. O šiaip tai, na, kūryba, tu turi kur, tu turi nesustoti, bet iš tikrųjų labai sunku. Planai tikrai labai
Įdomus man pačiam, nuo spalio mėnesio aš pradedu darbuoti su žmogumi, su kurio dar neteko dirbti muzikoje ir aš tikiuosi kažkaip tai mes sukursime kažką labai gražaus ir labai skambaus ir labai melancholiško, prie ko labai norėčiau dabar su muzika linkti. Pradedant nuo dainos Mergaitė, kurią visai neseniai išleidom, jos perdirbinį ir pastebiu, kad ta melancholija, tas toksai liūdumas kažkoks, tai jis tinka ir mano balsu ir tinka man šiek tiek. Nors aš šiaip pakankamai linksmas bičias, bet galbūt tas kontrastas, žinai, jisai veikia šiek tiek. Ir matyt, kad mano balsas gerai skamba dainuojant kažkokias tai šiek tiek liūdnesnės melodijas. Nei būtinai kažkokias linksmas. O ar atskleisi tą žmogų, su kuriuo pradėsite darbą kartu, ar taip ir paliksi jį paslaptyje? Dar kol nepradėjom ir neįsivažiavom, žinai, truputį anksti, aš galiu, kaip sakant, tas užkerėti visą tą dalį, džinksit. Tai, žinai, nenoriu užkerėti. Ar tai Lietuvoje gerai žinomas vardas bus? Jų, labai, labai gerai. Kiek toli planuojai savo muzikinę koncertinę veiklą? Ar tu turi planų kažkų tai sekančių, na, pasibaigšti ar ne trijų miestų koncertai? Mhm. Ar yra planas toliau žiemą, rudenį dar džiuginti klausytoją? Taip, čia mano darbas. Ar tu būsi tas, kuris susilaiko ir lauksi geresnių laikų? Ne, nes jokių susilaikymų kūryba. Kūryba. Tai dabar aš visai norėčiau dirbti tuo tokiu, sakyčiau, tradiciniu modeliu. Sukuri ir tada paleidi pasauliui viską, visą paletę. Taip pat nepaslaptis, ar ne, tavo koncertai rudens? Mhm. Keista situacija, ar ne, kaip pats, na, visko daug, atrodo, vyksta, bus jie, nebus. Mhm. Prašau, pasakyk visiems, kad būtų visi ramos ir kad jie tikrai vyks. Aš noriu patikinti, kad mes užtikrinsim visas saugumo priemonės, ar tai bus stovimi biletai, o bus ir stovimi, ir sėdimi biletai Vilniuje. Tai saugumas visiškai bus užtikrintas, o kas labiausia bus užtikrinta, tai gera muzika ir gera nuotaika. Tai apie tai ir bus tie koncertai. Gerai, Lietuvoje iš muzikos lengva pragyventi? Ir taip ir ne. Reikia labai daug dirbti. Tam, kad gyvenčiau šiek tiek geriau ir maloniau ir turėčiau dalykus, kurių aš noriu ir šiaip jausčiau pasitenkinimą ir laimę, tai ne tik materialus dalykai. Bet pinigai yra gerai. Pinigai yra smagu, kai jų yra. Tai tam, kad aš gyvenčiau geriau, aš labai daug dirbu. Labai daug dirbu. Kaip tavo karjera muzikluose? Ji tęsis tiek, kiek bus atviri teatrai ir arenos, kuriuose rodomi yra muziklai. Tai tikiuosi, kad tai irgi sugrįš. Turi šunį vardu Bitę. Mhm. Esi prisipažinęs, kad tai buvo vaikystės svajonė, ar ne, turėti šunį. Bet tavo gyvenimas, na, jis yra aktyvus, tu esi atlikėjęs, koncertai, repeticijos, įrašai. Kaip suderini tą savo didelį muzikinį gyvenimą, ar ne, ir šuns šeimininko. Nes dabar tai labai aktuali tema apskritai, kad gyvūnams reikia dėmesio. Bitė su manimi visur praktiškai būna. Ar tikrai? Jo. Nemačiau, kad bitė būtų ėjusi į 300 kilų žygį. Jo, bet matėjai ją muzikos salėje tikrai. Taip, tą mačiau. Šiaip tai bitė, man atrodo, laimingiausia šuo pasaulyje. Ne, labai rūpinuosi, netgi per daug leidžiu tam šuniui visko. Ir miega jisai lovo ir po kaldra. Ir dabar netgi nešioja tą plastikinį gaubtą, nes buvo sužalota. Ir kad nesikasytų, jinai nešioja tą apsaugą plastikinį. Ir tą apsaugą tai tu neįsivaizduoji, kaip yra sunku. Jis atvaro į lovą, bando gultis, prižadina, supranti, su tą pjaustą man kojas. Eina atsitrenkia. Trankus į visokias kėdes, taburėtės, pati nesupranta, lot pradedant kažkos. Anksčiau posakis šuniškas gyvenimas, na, reikšdavo ne visai teigiamą, ar ne, pasakymą. Mhm. O dabar šuniškas gyvenimas, dabar kai kurie šunys gyvena geriau negu gyvena žmonės, lepinasi daugiau spa procedūrų negu aš per metus pasilepinu. Koks yra bitės gyvenimas? Bet požiūris, žinai, bet aš vis tiek, požiūris į šunį Lietuvoje, ypatingai provincijoje, kaime, tai yra, nu, tragedija. Tai yra šunys ant grandinės. Kai aš pasižiūriu, tie šunys ant grandinės, jie irgi, žinai, būna ir išvedami. Jie irgi šunys, aišku, ant grandinės, nu, šiek tiek tas graudus vaizdelis man jisai nepatinka, bet čia yra kiekvieno, aišku, reikalas. Man
man tai nesusijęs su šuns laisvė, o šuo pakankamai turi būti laisvas ir pasibėgioti, ir, žinai, ir pasižymėti, ir ką šunis veikia. Bet kai pasižiūri į tai, kas Lietuvoje vyksta su tais šunių daugintojais ir taip toliau ir panašiai, tai ne tik atverkt norisi, bet norisi, žinai, pasimt šakės ir eit panašiai elgti su tais žmonėmis, kurie elgiasi taip su mūsų draugais keturkojais. Bet šiaip tai jo, tu teisus, tie, kas tikrai myli, tie, kas tikrai tie owneriai, tie savininkai, tai ta prasme, elgiasi keiščiausiai išprotėjusiai. Ta prasme, šuniui yra leidžiama vis kartais net per daug, kartais net aš nustembu. Tai kokios privilegijas, na gerai, kas namie šeimininkas, tu arbitė? Tai va, supranti, aš jau nebežinau, nes aš tai manau, kad aš šeimininkas. O jinai galvoja, kad jie, ne? O kiti ateina svečiai ir sako, tu žinai, kodėl taip elgiasi, nes jinai galvoja, kad namai jos. Nu, tarkim, ten jinai išbėga ir pirma pasitinka svečius, nes pas ją atėjo svečiai, o ne pas mane. Kokiam privilegijom lepinasi ir lepinama yra bitė? Ar tu esi iš tų šeimininkų, kurie, nežinau, savo šuniui išleidžia daugiau, negu išleidžia savo per mėnesį savo reikmėm? Ne, neimli ta bitė tokia ir nebūtinai super valgi. Šiaip tai ne, aš nesu tas išprotėjęs šeimininkas, kur ten, supranti, perku ten po pakabuką kažkokį tai kasdieną vis kitokį ir ten vedu šukuoti į salonus ir kad jie kvepintų ten kažkokiais, tai žinai, kvapais iš Pietų Afrikos, kokių ten medžių, šakų, sėklų ir taip toliau ir panašiai. Tai ne, aš toks nesu, bet kas nuo karto yra apsikerpam, vat. Nuo ko tau patinka pradėti dieną? Nuo stiprios kavos. Rytą pradėti. Dar pasidarau šiokią tokią mankštą, nes turiu su nugara problemų, tai ten prasitampau, prasivarau ir galiu funkcionuoti, egzistuoti kaip žmogus. Nes jeigu ateitum pasėti tik tavo atsikėlus, rasim tokį sulinkusį vaidutį. Taip, nu, kartais sunku atsikelti iš lovos. Koks buvo ryškiausias šios arba vakar dienos įvykis? Vakar dienos ryškiausias įvykis. Aš buvau nuvažiavęs su motociklu iki Merkinės ir atgal. Klausyk, Vaidai, gyvenam technologijų amžiuje, ar ne? Diena be telefono, be kompiuterio, be kokio technologinio sprendimo pats negalėtum gyventi. Telefonas tikriausiai yra vienas pagrindinių dalykų, kurie jo užima mūsų gyvenimą, bet galėčiau gyventi be jo, galėčiau. Ar tau telefonas yra iš tikrųjų kaip telefonas, nes, na, telefono ne, funkcija be, man viskas yra telefonas, saprasme, socialinė medija yra telefonas, ta užrašų knygutė, kalendorius, viskas, ko reikia, įeina dabar į tą technologiją vadinamą telefonu ir ten kažkokie tai žaidimų, ne, nors žaidimų nežaidžiu, beje, telefonu, ne, tikrai ne, bet bet jų yra atsiūsta. Bet, bet be abejo, kad reikia save kontroliuoti ir kažkaip tai, tas geras, žinai, ta funkcija telefone, kuri parodo, kiek procentų tavo aktyvumas yra sumažėjęs naudojant telefoną. Aš labai džiaugiuosi, kad dabar dažniau leidžiasi, tie procentai neįkyla. Tai aš kažkaip tai taisausi ir tvarkausi su savo addictionais. Tai ten kartais sėdėdavau ir be jokio kaip sakant, tikslo scrollindavau. Supranti, scrollini. O kartais tiesiog knyga va čia vat guli padėta, kuri pusė perskaityta, bet ai, vėliau. Nu kiek ten tos knygos užtenka porą skyrių paskaityti, paskaitai padedi vėl, žinai. O čia skrolini, be jokio iš vis, be jokio tikslo. Ok, nežinau, prisimeni, mes kovo mėnesį esam su tavimi kalbėję, per vieną irgi pokalbį, ir tu kalbėjai apie tai, kad na, stengiasi stipriai sumažinti ir net gyventi tam tikrų socialinių tinklų. Dabar pažiūrėjus tiek tavo Facebook, tiek tavo Instagramą, ypač vasaros metu, na nesi tu jau tas jau toks pasyvus kad socialinių Facebook'e tinklų? Kad Facebook'e vis tiek pasyvus. Vis tiek esi pasirinkęs ar ne, ne nebeleidit savęs jo, tiek daug? Jo, Facebook'e tai labai pasyvus. Na bet. Net, nu, ne nulis, ne zero, kaip kad buvau davęs savo laiko ir pakankamai ištempiau, bet tavasi Facebook'e tai labai pasyvus. Kiek laiko praleidai be socialinių tinklų? Ne, aš buvau visiškai Facebook'o kažkaip tai atsisakęs, tai gal koks 3-4 mėnesius. O Instagram'as, tai man fainai Instagram'as, va, gėlytė, palaikinė. Kodėl grįžai į Facebook'ą? Be jokio tikslo, be jokio, ta prasme, dabar galėčiau tiesiog, visiškai eliminuoti. Nes nieko nevyksta, aš kaip tą patį noriu pasakyti, ten vyksta tik politika. Facebook'e yra reklama ir politiniai žaidimai.
Nieko įdomaus nebėra Facebook'e. Absoliučiai. Yra trys žmonės Lietuvoje Facebook'e, kurie yra pagrindiniai žmonės. Ir po jais yra komentarai. Tai vat komentaro einu paskaityti, nes labai jokinga. Bet ir bet neparašinėt. Bet nerengi kartais, nuo karto pakomentuoti. Labai retai dabar. Kas turi atsitikti, kad tu pakomentuotum kokį nors įrašą Facebook'e? Kad jau nebežinau, kas jau. Ką komentuoji dažniausiai? Neįsivaizduoju. Ai, man atrodo, kad kažkas parašė kažką gero apie dainą, kažkas pajokavo jodai kitą kartą, tai aš atsakiau lygiai to pačiu humoru, tik tai šaipydamasis iš savęs. Ir, man atrodo, uždirbau faną. tas pats, kuris iš manęs pajokavo. Visgi verta. Na gerai, nebekankinsiu aš tavęs. Nors žiūrį smagu. Tai keliaukim ne prie blico, bet prie dvikovos. Jei planuotum staigmeną savo draugiai, kuo ją nustebintum? Ar ne? Kuo nustebintum merginą? Pasirink vieną iš dviejų. Gerai, kad yra pasirinkimas. Tai ką pasirinktum? Puokštė gėlių ar saldainius? Gėlės. Ką pasirinktum? Nusivežtum į 5 žvaigždučių viešbutį ar atokų namelį ant ežero kranto? Namelį ant ežero kranto. Pakviestum žiūrėti romantinę komediją ar veiksmo filmą? Veiksmo filmą. Pavaišintum savo paties gamintą vakarienę ar pakviestum vakarienę pasirūpinti žinomą šefą? Nu, jeigu nustebinti, tai pats gaminčiau. Kaip tavs kulinarija? Visaip. Skaniai. Mėgsti gaminti? Pamėgau per karantiną. Jo, ir visai skaniai gaunasi. O kelionės metu, kur keliavote su Romu, gaminotės kažką įmantriai ar vežtės tiesiog dujinę vėdiklytę ir bomštą? Turėjome maisto davinius, tai nelabai ten ką ir... Kaip? Armijos, o ne davinius? Jo, armijos tokius davinius, tai jie skanus. O šiaip tai nukatėm, pasipjaustai pomidoriuką, pasipjaustai agurkiuko, lašiniukas, duona, sūris. Važiuojam. Toks jūsų meniu. Aišku. Supratau. Važiuojam toliau. Kuo nustebintum? Pasirinktum šuolį su parašiutu ar nardymą po koralinius rifus? Čia dabar ką nustebinčiau? Nu, tai tą patį žmogų, merginą. Na, gerai, tą patį. Čia dar vis dar dvigau. Ar koralinius rifus, ar šuolį su parašiutu? Šuolį su parašiutu. Gerai. Sukurtum ją į dainą ar pakviestum išvykti atostogų į jos svajonių šalį? Į svajonių šalį? Padarytum jai masažą ar kartu su ja apsilankytum, pavyzdžiui, jogos treniruotėje? Padaryčiau jai masažą ar apsilankyčiau jogos treniruotėje? Taip. Masažą. Ir prisipažintum meilėje ar geriau sušoktum erotišką šokį? Ar prisipažintum meilį, ar sušokom erotišką? Kodėl tu kartoji? Nu, aš man reikia... Aš kartuoju, kad man reikia įsitikinti, ar aš teisingai išgirdau. Kuo nustebintum? Šokio erotiško, ar prisipažinimu meilėje? O ką tau... Gerai, kol tu galvoji, ką tau gyvenime yra lengviau padaryti? Ar merginai pasakyti, kad jie myli? Man lengva pasakyti, kad myliu. Tai būna... tai būna sąžininga ir į tikrą... Jo, jeigu aš myliu, tai myliu. Nu, tai ką aš dabar slėpsiu, kad aš myliu. Okei. Okay. Tai ką pasirinktum? Prisipažinti meilėje ar... Ne, tai šokį? Dabar jau nieko nenustebinčiau. Jau. Ai, teisingai. Tai šokį. Draugai, tai va, štai toks yra Vaidas Baumila. Tai stebėkite šiuos nerealius pasikalbėjimus su Vaidu Baumila ir kitus mūsų pokalbius per Delfi televiziją sekmadieniais. 20:45. Mano pramogos veidai su jumis. Ir iškart po mūsų pokalbio keliaukite į Facebook profilį Mano pramogos, atsakykite į klausimą iš mūsų pasikalbėjimo ir laimėkite prizus. Galbūt net Vaidas Baumila pakomentuos ką nors.